beveik 9 valanda ryto be 11 minučių. Respublikoje gruodžio 30 ir trečiadienio. Vajojam 2015, kurie varo savo keliais. Na ir gerai, auksim naujų ir iš jų tikėsimės viso ko. Kad ir pavyzdžiui, jų gerų anekdotų. Kad jau nuo sausio pirmosios juoktumėtės. Gerai, laukiam, atsiųskite vieno puslapį SM-1.FM, ten dėkite anekdotus, po valandos perskaitysim. Įspėjimas moterims. Gali būti atvirkštinis variantas ir vyrams absoliučiai irgi tinka abiem lytim, jeigu norit paerzinti viens kitam. Jeigu jūsų vyras be jūsų partneros gamina, tvarko namus, rūpinasi vaikais, pats be pagalbos, be veidų lapelių keliauja į parduotuvę, tai žinot, aš sakau, paverskite aukštielninkai ir viskas bus jau moterų naudai. Dariukas mažas sako, aš dėl tavęs, tėvelį, pereičiau ugnį ir vandenį. Nu, Dariuk, būtų gerai, kad tu į kitą pasę pereitum. Paprastas ir geras. Kažkaip merginos visą laik save vertina labai aukštai ir jos galvoja, kad susitikusios savo vyrą, savo vaikiną, jos jam tampa kaip dovana. Bet jeigu vyras to neįvertina, jį prideda žodelį. Pereinama dovana. Arba, iš kartos į kartą. Geras labai. Iš merginų dienoraščio sakinys. Nori būti miegančioji gražuolė. Na, jei princo nesulaukčiau, tai bent išsimiegočiau pagaliau. Labai gerai. Gerai, mes pradžią padarėme. Lengvi tokie apšilėmus, ne kaip pirtyje. Pradėm nuo 70-80 laipsnių, artėjame prie 100. Nenorim iš karto įkaitinti situacijos. Norime sulaukti pačių geriausių anekdotų iš jūsų, kurių įtysim kur be 10, be 15, 10, tai bus po valandos. Na, o dabar dar vienas dalykas. Skambinkite ir dar gimtadienio džiaugiasi žmonės tie, kurie gimė gruodžio 30, o ne 31. Ir šiandien dar prieš naujosius gali švęsti savo gimimo dieną. Tokį žmogų užregistruokite, būtinai jo telefono numerį susiraskite, o po 9 mes pasveikinsime. Mūsų eteryje linksma, tokia valiukiška, galima sakyti, atpalaiduojanti meno daina. Išmoksime skristi. Pamačiau šiandien Lebrono Džeimso gimtadienį. Sveikiname. Antieno ryto šou. Nesuskaičiuosi, kiek žvaigždžių, kiek laiko mintyse svajonių.